Fly on the wings, krisim, nori lėkt, nori kilt, nori saulės glėbėje pabusti ir sudė. Ukrainos atakos šiaurėje ir pietuose verčia klemliu. Parašytas necenzūrinis žodis pedikai. O visi mes žinom, kad yes, sorry, fuck. Blitz, naujienos. Kaip tave tos pedikus perskaityti? Parašytas necenzūrinis žodis pedikai. O mes laukiam jungtinių tautų žmogaus teisų komiteto sprendimą. Dalis kangungongo. Dalis kangungongo. Gero jums savaitgalio ir pasimatysim kažkada.